turi komentaras apie pergalę. Ok, labas vakaras. Visų pirma, labai noriu padėkoti fanam už karštą palaikymą, labai smagu, kad nereikia žaisti tuščioje salėje. Tai mus labai užveda ir labai mums padeda. Stengiamės žaisti agresyviai ir spausti varžovą. Išprovokavome 28 jų klaidas, bet žinoma, tai taip pat ir šiek tiek priverčia mūsų vėluoti kai kuriuose situacijose. Ir kaip be būtų, mums vis tiek dar reikia išspręsti problemas gynyboje ir netiduoti tiek daug taškų iš pokrepšio. Visi komandos nariai pelnė taškus šiuose rungtynėse. Kiek jūs patį džiugina toks dalykas? Labai džiugina. Toks yra tikslas. Mes žaidžiame greitai tam, kad galėtume visi pasidalinti minutes. Visi dalinamės minutes, visi dalinamės baudas, dalinamės kamuolių, taškais, asistais ir taip gimsta komandinis darbas. Jaunimo tarpe Lukas Uleckas pelnė šiuose rungtynėse 13 taškų, tai antras jau tikrai neblogas jo pasirodymas. Kaip šis žaidėjas, kaip matote jo tobulėjimą nuo vasaros pradžios? Man labai patinka Lukas, jisai dirba gerai, man labai patinka, kad jisai žaidžia drąsiai. Yra dar jaunas, bet žaidžia drąsiai ir užtikrintai ir duoda mums daug naudos. Tai treneri, jūsų komentaras apie šios rungtynės? Patys blogiausi dalykai, kurie neleido žaisti lygiai, nors pradžioje buvo toks žaidimas, tai yra mūsų klaidos. Bloga kova dėl atšokusių kamuolių. Mes po savo krepšių praleidom daug kamuolių ir savitarpio supratimas. Negaliu aš piktinti vyro, aš buvau nuėjęs, aišku, žiūrint į šono, atrodo nervina, bet pasižiūrėjęs žaidimą, ten tokios vaikiškos klaidos, kad ten tiesiog nereikia, ten negali pykti. Ten supranti, kad žmonės dar nutolia nuo krepšinio. Ir vis tiek prieš agresyvę gynybą, prieš gerai ginančius žmonės, tai šiaip tai buvo ir gražių momentų ir sakau, negaliu pykti, reikia vat, pirmiausia klaidas pašalinti. Jeigu mes gaunam 34 taškus iš po klaidų, tai ką galima kalbėti. Kuriuos žaidėjus galbūt galėtume šiandien išskirti, kaip gerai pasirodžiusius? Kurių neišskirsiu, paskui įsižeis. Sakykim, nebuvo tokio žmogaus, kuris galėčiau ryškiai išskirti. Geriau ar blogiau sužaidė, bet kad būtų labai ryškus ar mažiau klystantis, nes sakau, labai daug klaidų pas visus ir pas tos patyrusius žmonės, taip kad gal nepaminėkim šį kartą pavardžių.